Mano mielieji, dabar norėčiau jums išduoti paslaptį. Mes visi kartu ir esame Klaipėda. Drauge su gatvėmis, tiltais, pastatais, o svarbiausia, jumis, gyventojais, kurie visą tai sukūrė ir puoselėjo. Tai ir vienintelis šalyje universalus, neužšalantis, bei seniausias Lietuvoje jūrų uostas. Modernios laivų gamybos ir remonto įmonės. Didingasis simbolis – meridianas. Mes esame viso pasaulio turistų ypatingai mėgiama vieta. Mūsų senamestis pasižymė unikalią fachverko architektūrą. Mus puošia ir įdomi modernizmo architektūra. Įvairias mūsų istorijos atkarpas atspindintys tiltai. Tradicijas turi tik kasmet rengiama jūro šventė. Jūrų muziejus, delfinariumas bei daugybė kitų lankytinų vietų. Nepamirškime ir mūsų herbo. Manoma, kad šis herbas yra vienas seniausių Lietuvos geraldikos simbolių.
O dabar laikas įsiskirti. Tačiau neatsisveikinu, o sakau iki. Ačiū Jums, kad esate kartu. 772.